Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas ir man labai labai džiugu su jumis sveikintis. Aš pasakysiu paslaptį, nedidelę, epizodas jau yra baigtas ir aš suprantu, kad tai nėra sekmadienio rytas, o tai yra sekmadienio vakaras. Aš tiesiog nespėjau, nes buvo labai intensyvi savaitė, jūs viską pamatysite, keletas teismo posėdžių, pasikeitusi mano kamera, mano kompiuteris, vėlgi jūs matote kitokį vaizdą, kitokį garsą, aš tikiu, kad viskas tik į gerą. Na, bet reikėjo išspręsti daug klausimų. Taip pat man visą laiką, kai aš prisistatinėjau, įdomu, ar čia yra žmonių, kurie ateina pirmą kartą. Tai jeigu tu toks arba tokia, žinok, kad tu čia esi tikrai labai labai laukiamas arba laukiama. Jeigu jums patinka mano epizodai, paspauskite subscribe, prenumeruoti. Jūs jų nepraleisite, jie pasirodys jūsų rekomendacijose YouTube'o, kai tik tai aš juos sudėsiu. Taip kad ačiū visiems, na, o jeigu jūs mane seniai žiūrite, kaip visada, jūsų patinka po šio video, jūsų komentarai, aš pasistengsiu į daugelį jų atsakyti, tikrai, tikrai yra didžiulė pagalba man ir mano komandai. Na, o dabar tik pozityvas, tik geros naujienos, jokios kritikos, važiuojam. Pati geriausia žinia man yra pats vidurvasaris, karšta, na, aš manau, kad jūs ant mano marškinėlio kiekvieną dėmelę ir kiekvieną prakaito lašelį ant mano kaktos galite pamatyti. Taigi atėjo laikas atostogom ir dvi savaitės aš tai ir darysiu su savo šeima, su savo vaikais. Na, skaitysiu daug knygų, žiūrėsiu savo malonumui filmus, šiek tiek pakeliausime, pasivažinėsime. Žodžiu, dvi savaitės aš pamiršiu apie YouTube kanalą, apie savo Patreon paskyrą, apie jus, nesupykite, bet po dviejų savaičių pasisėmęs naujų jėgų būtinai sugrįšiu ir mes vėl pasimatysim. Man reikia atostogų. Dar viena labai gera naujiena, ne tik man, bet ir jum, yra tai, kad aš nusipirkau naują kompiuterį ir naują kamerą. Kodėl? Todėl, kad pradėjau daryti kitokius epizodus, čia yra daugiau judančių dalykų, daugiau aukštos rezoliucijos tekstūrų, mano kompiuteris pradėjo strikti, na ir be jokios abejonės man reikėjo šitą klausimą išspręsti. Vėlgi esu labai labai nemėgstantis kraustytis ir kažko keisti žmogus. Dažniausiai suprantu, kad kraustantis liks krūva dalykų senose patalpose arba sename kompiuteryje. Šiuo atveju taip ir atsitiko. Kartais žmonės sako, kad kraustytis blogiau negu gaisras, tai šiuo atveju turbūt pusė viso to, ką aš naudojau, liko mano sename kompiuteryje, nes aš nuo Windows'ų perėjau prie Mac'o. Jūs tik pažiūrėkit, kokie obaliukai! Bet, kaip sako Einšteinas, obalį galėjo kristi į viršų. Paklausiau keletos draugų, kuriais pasitikiu, jiems seniai pavydėjau, patikimos greitos sistemos, vėlgi tiesiog pasižiūrėjau internete, nieko nesitaręs nuėjau į parduotuvę, paklausiau, kas yra sandėlyje, man padėjo Orestas, ačiū jam labai už tai. Na ir štai aš turiu naują kompiuterį. Kaip man seksis, pamatysim, kol kas man atrodo visai neblogai sekasi, bet reikia priprasti, dalies programų aš nesugebėjau rasti, tų, kurių naudojausi, nes jų tiesiog nėra Mac'ui skirtų, jos tik Windows'am, teko ieškoti kitų, žodžiu, turėjau keletą dienų labai intensyvaus darbo, pabandant atkurti visą tai, kuo aš naudojausi jau dviejus metus. Kol kas man visko atkurti nepavyko, bet jūs patys pasižiūrėsite šitą epizodą ir vertinsite, kokiagi yra jo kokybė. Kaip gerai, kad Lietuvoje visi užsijėmė. Štai aš su Viktoru Uspaskichu miname teismų slenkščius ir ne tik mes, bet ir Vilniaus miesto apylinkės teismo teisėja turi darbo, ir mano advokatas Karlis Rugys turi darbo, ir Uspaskicho advokatė turi darbo, ir mes su Uspaskichu dvi dienas šią savaitę turėjome spręsti absoliučiai juokingus klausimus. Tai yra žmogus mane padėjo į teismą dėl epizodo, kuris vadinasi riaušės už Uspaskicho pinigus. Garsistai, jeigu mažai aš jums daviau, tai paprašykit daugiau, bet tada reikit garsą, kad visi girdėtų. 5 minutes later. Atsakovo kritika tai renginiui asmenų išsakomai pozicijai yra leistina. Neleistina atsakovo kritika veiksmams, kurių ieškovas netliko. Informacijos apie ieškovo poelgius šiam finansuojant ar organizuojant riaušės atsakovas nepateikė. Uspaskichas pats nuo scenos patvirtina, kad mokėjo pinigus. Tai jis patvirtina kitą dieną po mano epizodo pasirodymo keliem žurnalistam iš skirtingų portalų, mes tai pateikiam teismui ir mes vis tiek turime metus trunkantį procesą, kur Uspaskichas ir jo advokatė Dovilė Aukštolytė, kurią jūs ką tik tai girdėjote, sako, kad jis pinigų nemokėjo ir kad aš tai išsigalvojau. Jūs tiesiog įsigilinkite į situacijos absurdiškumą.
Bet aš puikiai žinau, ką daro šitie žmonės. Ir aš puikiai suprantu, kad Lietuvoje nėra įstatymų, kurie sustabdytų juos nuo piktnaudžiavimo procesu. Jie bet kuriuo atveju stengiasi mane užtampyti, bet galų gale jie pralaimės. Tačiau atsitinka tai, apie ką aš kalbėjau labai labai seniai. Tai yra, matydama savo beviltišką situaciją, matydama, kad akivaizdžiai ir teismas mato, jog jie meluoja, painiojasi savo duodamuose parodymuose ir atsakinėdami klausimus ir taip toliau, staiga advokatė prisimena Lietuvos radio ir televizijos komisiją ir sako, žiūrėkite, nebėra taip svarbu, ar tai yra tiesa ar netiesa. Yra labai svarbu, kad jūs esate netiškas. Panagrinėkime blogerių veiklos reglamentavimą, kuris yra naujas, teismų praktika nesusiformavusi. Teismui šioje byloje teks aiškinti naujas teisės normas. Atsakovai bylinėjantis su Šviniumi buvo nagrinėjamos atsakovo 2020 metų birželio Liepos mėnesiais paskelbtos publikacijos ir vaizdo medžiaga. Mūsų bylai aktualus teisinis reguliavimas atsirado tik 2021 metais. Kad jūs neturite etikos kodekso, kad jūs buvote šališkas, kad jūs nepagarbiai kalbėjote apie mano klientą. Visas šias pareigas atsakovas pažeidė, nes pateikė tik savo nuomonę, neobjektyviai, o tendencingai, iškraipant faktus ir net savo informacijos šaltinį, nepatikrino informacijos, paskelbė faktais neparemtus kaltinimus. Visuomenės informavimo įstatymas numato, kad viešosios informacijos rengėjas privalo turėti vidaus etikos kodeksą. Tačiau atsakovas, teikdamas paaiškinimus teismui, atvirai demonstravo savo antipatiją ieškovui, vadindamas ieškovą politikos šiukšlę, tad apie etiką nėra nei ką kalbėti. Na vėlgi, kad jūs suprastumėte, pavyzdžiui, kaip yra interpretuojami mano žodžiai apie politinės šiukšlės. Advokatė man užduoda klausimą, sako, o kodėl jūs remiatės Vaidotu Lekstučiu savo epizode, jeigu jūs jį matėte, prisimenate, jeigu ne, pasižiūrėkite, ten yra toks epizodas, kur Lekstutis sako, aš susiskambinau su Ostrauskaite, kuri yra mitingo organizatorė ir man patvirtino, kad Uspaskas viską apmokės. Man ten rašinėja, skambinėja ir sako, ar žinai, kad sena viską apmokėjo Uspaskas. Taip, žinau, šitoj vietoj žinau, panikuoti nereiktų. Okei, aš tai įdedu į savo epizodą ir advokatė sako, jis yra teistas prastos reputacijos asmuo, jūs turėjote juo kaip šaltiniu nepasitikėt. Na, aš sakau, advokatė, jūs neskiriat, kas yra šaltinio reputacija ir patikimumas. Jeigu aš, pavyzdžiui, darau epizodą apie, nežinau, prekybą žmonėmis ir prostituciją, tai daug kartų teistas suteneris arba prostitutė man bus labai labai patikimi šaltiniai, nors jų reputacija labai prasta, o koks nors geros reputacijos pilietis, nežinau, galbūt politikas, gal prezidentas ar premjerė, man čia bus labai prasti šaltiniai dėl to, kad jie man tiesiog neturės ką pasakyti, jeigu jie su šitais reiškiniais nesusidūrė. Tas pats buvo, pavyzdžiui, kai aš kalbėjau savo epizodose apie Švinių. Daug mano šaltinių buvo iš kriminalinio pasaulio. Ir aš nebaigiau tos temos, jinai bus tiesiama ir tie šaltiniai man buvo patys svarbiausia. Jie man pateikė pačią įdomiausią, pačią svariausią informaciją. Tai aš sakau, pasižiūrėkite, kas kalbėjo ant tos scenos. Teistas ir dabar sėdintis Paleckis, teistas ir dabar sėdintis celofanas, už automobilių vagystės teistas Lobovas, STT kitisminėme tyrime esantis Puidokas, pati Astrauskaitė teista, tai ir Uspaskichas lygiai taip pat teistas, ir Lekstutis nuo scenos kalbėjo irgi teistas, tai kadangi susirinko visas politinis šiukšlynas, tai kodėl aš dabar negaliu vienu iš jų remtis? Kodėl? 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 Ir jinai paima advokatę mano žodžius ir sako, žiūrėk, tu Uspaskichą pavadinai politinė šiukšlė, reiškia, tu esi netiškas, reiškia, tave reikia nubausti. Ir žinot, kaip jie siūlo mane nubausti? Vien už pirmos instancijos teismo išlaidas jie prašo teismo iš manęs priteisti daugiau negu 10 tūkstančių eurų. Už tai, kad aš pasakiau tiesą, už tai, kad aš kalbėjau apie politiką, neišsigandau apie jį kalbėti, už tai, kad aš pasakiau visuomeniai svarbią informaciją, jog Uspaskichas pažeidinėja įstatymus, į tai turėtų reaguoti institucijos. Na ir mes atėjome į situaciją, apie kurią aš daug kartų kalbėjau, ir aš jau noriu kreiptis į tuos, kurie iš manęs juokiasi. Sakė, Skirmantai, tu viską išsigalvoji, čia yra visiška nesąmonė. Mums nereikėjo laukti nei metų, nei pusės metų. Mes palaukim keletą mėnesių ir tai jau yra įvykęs faktas teisme. Kad jūs suprastumėte situacijos absurdiškumą, na, įsivaizduokite, daug kartų Uspaskichas žurnalistus vadino tupais. Šūdai jūs. Ir jam už tai absoliučiai nieko negresia, nes jis politikas ir daro ką nori, jis pats ne žurnalistas. Bet jeigu koks nors žurnalistas, na pavyzdžiui,
televizijoje jį pavadintų tupu, jis iš karto imtų už parankę savo advokatę, temptų tą žurnalistą arba tą žiniasklaidos priemonę į teismą ir sakytų, na vien teismo išlaidų prašom ant 10 tūkstančių ir daugiau. Nesąmonė. Ir tai yra visiškas absurdas, kurį sugalvojo beje ne Uspaskichas, jį sugalvojo dabartinė dauguma ir dabartinė Lietuvos radio ir televizijos komisija. Kodėl jie tai padarė, aš nežinau, bet kad tai atsisuks ir prieš juos pačius, na, aš tokių abejonių neturiu. Bet dabar kalbėkime jau nebe apie Uspaskichą, tai yra nuolatinė rubrika, kuri man labai patinka, kaipgi šita idiotiška tvarka veikia. Pasižiūrėkime į eilinę provokaciją šį kartą prieš Lietuvos Šaulių sąjungą. Šaulių įstatymo pakeitimus grūda šita valdžia. Priminsiu, mes jau kalbėjom laidoje, o jei rimtai, čia tiesiog kvietimas praktiškai ruošimasis pilietiniam karui. Priminsiu tiesiog trumpai pakeitimus. Čia visas Kremliaus trolinimo lygis, ar ne? Orlauskas kalba apie įstatymų pataisas, bet net įstatymo pavadinimo nežino, nėra tokio įstatymo, šaulių įstatymas, yra šaulių sąjungos įstatymas. Antras dalykas, aš nesuprantu, ką turėtų reikšti tas baltas fonas, kažkieno surašyti žodžiai, kurie dar yra visi raudonai pažymėti ar ne automatinio gramatikos tikrintojo. Na ir jais remiasi Orlauskas. Ir aišku, net ir jais remdamasis jis meluoja. Šešta, policijos vadovaujami šauliai gali naudoti prievartą, specialiąsias priemonės ir šaunamosius ginklus prieš taikius piliečius. Jeigu tu jau kalbi apie įstatymą, tu turi nurodyti šaltinį. Jeigu yra siūlomos pataisos, tu turi nurodyti, kas yra konkrečiai siūloma. Dabar Orlauskas net savo špargalkės perskaityti nesugeba, nes jisai sako prieš taikius gyventojus. Žodžio taikus gyventojai prieš taikius gyventojus ten aišku nėra ir jūs puikiai suprantate, koks tai absurdas. Pavyzdžiui, galbūt jūs turite draugą arba artimąjį arba kaimyną, kuris dirba policijoje. Ar jūs įsivaizduojate, kad tai, jog jis gali naudoti jėgą darbo metu arba naudoti šaunamąjį ginklą, lygiai taip pat reiškia, kad jis gali tą šaunamąjį ginklą išsitraukti bet kada ir į bet ką savo nuožiūrą šauti arba bet kam gatvėje uždėti antrankius, pavyzdžiui, atostogų metu. Akivaizdu, kad tam turi būti ypatingos sąlygos ir dar svarbiau, šauliai jau dabar gali naudoti jėgą. Prieš jus yra šių metų kovo 24 dienos Lietuvos Šaulių sąjungos įstatymo pataisos, na ir čia kaip tik kalba apie prievartą, tai yra prievartą suprantama taip, kaip ji apibriešta Lietuvos Respublikos policijos įstatyme ir Lietuvos Respublikos valstybės sienos ir jos apsaugos įstatyme. Vėlgi jūs galite pasižiūrėti, pavyzdžiui, yra nurodymo, kad Šaulių sąjunga gali padėti policijai užtikrinti viešąją tvarką, taip pat vykdyti atskiras policijos priemonės. Na, o čia yra apibriešta prievarta – policijos veiklos metodas, kuriuo siekiama įgyvendinti policijai pavestus uždavinius ir kuris taikomas, kai nevykdomi policijos reikalavimai ar nurodymai arba siekiama išvengti pavojaus. Pareigūnas įstatymų numatytais atvejais ir tvarka gali naudoti psichinę ar fizinę prievartą. O štai čia yra trečias policijos įstatymo skirsnis, tai yra prievartos panaudojimo sąlygos, na ir labai labai daug detalios informacijos, kada, kokiais atvejais galima naudoti prievartą, kokia prievarta yra proporcinga, jeigu asmuo viršė savo įgaliojimo ribas, be jokios abejonės jam iš karto numatyta atsakomybė, jūs tai puikiai žinote, pareigūnai negali prievartos naudoti bet kada, kada tik jiem užsinori. Vyriausybė, premjerė nori turėti savo asmeninę kariuomenę. Savo asmeninę kariuomenę. Kažkada Hitleris turėjo savus rudmarškinius, tokio gaujos lakstė, va tokių šaulių savanorių, kurie susidorojo su piliečiais. Kartojasi absoliučiai hitlerizmas, fašizmas ir vėl tie patys metodai, čia organizuojami praėjus, nepilnai 100 metų. Aš Justė Banytė. Aš Karolina Gudeliūnaitė. Aš Markas Olikas. Čia du aspektai. Svarbiausias tai yra, Šaulių sąjunga yra lyginama su SS, su nacistinė Vokietija ir tenai veikusiais smogikais. Na, prisiminkite, ką Rusija kalba apie Ukrainą, ne, kas ten vyksta. Pasak Kremliaus ir Putino tai yra denacifikavimo operacija, na ir Orlauskas sau leidžia taip kalbėti apie Šaulių sąjungą, kai šalia vyksta karas, kai valstybė bando ją sustiprinti, pat pritraukti kuo daugiau žmonių ir taip toliau. Antras dalykas, jo logika yra visiškai sulūžusi, nes jeigu jau taip žiūrėti, tai bet kuris premjeras savo rankose turi ir policiją, ir viešojo saugumo tarnybą, ir antiteroristinę rinktinę aras, kurios visos yra prie vidaus reikalų ministerijos, galų gale krašto apsaugos ministerija valdo ir kariuomenė.
Tai šiuo atveju Šaulių sąjunga čia yra lašas jūroje, bet be jokios abejonės visi puikiai supranta, demokratinėse valstybėse tai, kad tu esi premjeras arba prezidentas ar panašiai, nereiškia automatiškai, kad tu turi kišeninės institucijas. Garsus MMA kovotojas neįrodė savo tiesos, mus daužė kaip kriaušė, rašo Delfi LT, apie tai rašo visi portalai, na, aš apie tai padariau keletą epizodų, tai yra Vytautas Jėgėla, bušido kovotojas, taip pat švenčia naujosius metus, kad yra sužalojami keli asmenys, tarp jų dvi moterys, visą tai mato vienos iš jų vaikas, vienai moteriai yra smegenų sukrėtimas, sulaužoma nosis, išmušamas dantis. Jis tikrai nesveikas. Kita moteris yra sužalojama peiliu. Tačiau Vytautas Jėgėla pasišalina iš įvykio vietos, tada labai trumpai pabūna, kai jis yra sulaikomas policijos nuovadoje, uždarytas, na ir galų gale teisme yra įrodoma, kad moteris sakė tiesą, kad jisai naudojo smurtą, jis yra nuteisiamas su bendrinus bausmes, 1,5 metų laisvės atėmimo bausme. Ten yra 2 straipsniai, vienas yra fizinio skausmo sukilimas, kitas yra asmenų sveikatos sutrikdymas, kvalifikuojanti sunkinanti aplinkybė, kad tai yra 2 ir daugiau asmenų. Aišku, bausmė yra atidedama 2 metam, tai reiškia, kad jeigu Vytautas Jėgėla per 2 metus pakartotinai nenusikals, sėsti jam nereikės, tačiau yra dar 3 įpareigojimai. Pirmiausia, susirasti darbą arba registruotis užimtumo tarnyboje, taip pat lankyti pykčio agresijos valdymo kursus ir nenaudoti jokių psichotropinių medžiagų. Priminsiu, kad tai yra bušido kovotojas, Lietuvos sportininkas, apie kurį federacija iš esmės nieko nepasisakė, leido jam toliau kovoti, na, o moteris teismo posėdžio metu pasakojo, kaip jos bijojo išeiti į gatvę, kokia trauma buvo jų vaikams, artimiesiems ir panašiai. Mano epizoduose jūs dažnai girdite minimas įvairias Lietuvos sporto federacijas. Aišku, pirmiausia Lietuvos futbolo federacija, ką tik tai buvo minėta Lietuvos bušido federacija, buvo epizodas apie Lietuvos dziudo federaciją, mes kalbėjomės apie Lietuvos automobilių sporto federaciją, na ir šią savaitę su patronais daug dėmesio skiriame Lietuvos bokso federacijai. Čia labai plačiai nesiplėsiu, bet mano pašnekovas buvo Vytautas Binkis, tai yra žmogus, kuris visą savo gyvenimą sportuoja, yra boksininkas, yra vaikų treneris, turi savo klubą Kaune, Kauno technologijų universiteto patalpose, na ir tai yra žmogus, kuris kovoja su federacija, federacija jo nemėgsta už kritiką. Mes pasikalbėjome vėlgi istoriškai, buvo įvairių etapų, kalbant apie Lietuvos bokso federaciją, ir labai garbių vadovų, ir nusikaltėlių, pačių įvairiausių, susijusių ir su Putinu, ir su Rusija. Na ir dabar atėjo laikas, kai jau 10 metų Lietuvos bokso federacija valdo asmo, kuris yra nuteistas už 100 000 litų tuo metu kyšio paėmimą. Niekam tai netrukdo, maža to, Darius Šaluga dar yra išrinktas pernai ir Lietuvos sporto federacijų sąjungos vadovu, taip kad iš esmės jisai, na, bent jau kažkokia apimtimi vadovauja visom Lietuvos sporto federacijom. Šaunuolis. Na, o su kritikais Lietuvos bokso federacija kovoja labai įdomiais būdais. Na, pavyzdžiui, Vytautas Binkis neseniai išsivežė savo vaikus į turnyrą, jam tų vaikų registruoti neleido, teko susirasti kitą trenerį, kai vaikai buvo užregistruoti ir laimėjo visi savo pirmąsias kovas. Toliau jiem kovoti buvo neleista, jie tiesiog buvo diskvalifikuoti, na ir pasirodo, kad Lietuvoje niekam nereikia sportininkų, kurie laimi, sportininkų, kurie yra stiprus, reikia sportininkų, kurie yra lojalūs ir kuriuos treniruoja lojalūs treneriai. Daugiau apie tai Patreon, o dabar judam toliau. Aklą lojalumą vertina ne tik Lietuvos bokso federacija, bet ir Baltarusijos diktatorius Aleksandras Lukašenka. Jis susikvietė į svečius, valdininkus, politikus, žodžiu, savo bendražygius ir juos pavaišino agurkeliais, keptomis bulvėmis, tačiau garbiausioje vietoje ant stalo sėdėjo jo šuo. Na ir visi suprato, kas čia yra svarbiausias. Jungtinės Amerikos valstijos kovoja su rasizmu ir keisdamos gyvūnų pavadinimus, rašo Newsweek, na ir mes jau kalbėjome, kad Pasaulio sveikatos organizacija nori keisti ligų pavadinimus, o dabar atėjo laikas žuvims. Na ir kalba yra apie Azijos karpį, kurio pavadinimas turėtų būti pakeistas, apie tai kalba Jungtinių Amerikos valstijų žuvų ir laukinių gyvūnų apsaugos agentūra. Kol kas sprendimas nėra priimtas, kol kas yra svarstama, kokie galėtų būti alternatyvus pavadinimai, nes karpių rūšių yra labai daug, na ir Newsweek primena, kad viena iš karpių rūšių, apie kurią kol kas dar nekalbama, apie jos pavadinimo keitimą, yra juodasis karpis. Ryto vilkas nustebęs dėl naujų krepšinio vilkų mieste, nesuprantu, 15 min
publikaciją. Na ir tiesą pasakė, situacija labai įdomi tiem, kas nesupranta, apie kokius vilkus eina kalba. Tai aš tiesiog paaiškinsiu. Gediminas Žemelis atvyksta į Dzūkiją, atvyksta į Alytų ir nusiperka tenai krepšinio klubą, kuris vadinasi Dzūkija, kuris priklausė Tomui Pačėsui. Na ir pasako, kad šitą klubą perkels į Vilnių, kuris jau yra nusipirkęs buvusią Siemens areną, dabar tai yra Avio Solution Group arena, jinai yra remontuojama, na ir sakoma, ok, mes turėsime rimtą konkurenciją, kelias rimtas komandas, krepšinio komandas Vilniuje. Tačiau toliau prasideda labai įdomus žaidimas. Verslo žinios praneša apie tai, kad Basketball Holding Company, kuri yra įsteigta kaip valdytoja krepšinio klubo, jinai bando registruoti pavadinimą, kuris būtų BC, tai yra Basketball Club Lietuvos rytas. Na ir šiandien šita istorija baigėsi tuo, kad pavadinimas naujo klubo bus ne BC Lietuvos rytas, bet jisai bus Wolves. Na ir vėlgi tai yra naujas skandalas dėl to, kad Lietuvos ryto, buvusio Lietuvos ryto, dabar tai yra klubas rytas, simbolis yra vilkas, jis yra ir emblemoje, yra gerai atpažįstamas nuo senų laikų simbolis, talismanas, kuris taip pat varžybų metu yra dažnai matomas. Na ir klausimas, kaip sostinė dalinsis keletas vilkų, o man esminis klausimas yra net ne čia. Jeigu tu sakai, kad mes būsime stipresni, mes būsime geresni, kam tau reikia tiesiog viską kopijuoti, juk akivaizdu, kas galvojo apie pavadinimus, kas galvojo apie simbolius, jie puikiai suprato, kad šita asociacija iškils neišvengiamai. Kam tai dirbtinai daryti, galbūt geriausia būtų aikštelėje įrodinėti savo pranašumą, na, o ne pavadinimais ir štai tokiais bandymais įkasti. Lietuvos futbolo federacija sukritikavęs Kesminas, dabartinis Lietuvos futbolas bagažinėje. Nerijus Kesminas yra žmogus, kuris komentuoja futbolą, kuris gyvena futbolu, kuris domisi futbolu, apie jį daug rašo, turbūt vienas žinomiausių futbolo ekspertų Lietuvoje. Ir taip, Lietuvos futbolas seniai yra bagažinėje ir mes visi žinome, kieno tą bagažinę. Nu, labai įdomus klausimas, atėjau į teismą visai kitais klausimais, jūs klausėt apie futbolą. Arūno Pukelio valdomo įmonė siekia atgauti lėšas iš savivaldybės, praneša Tauragės kurjeris. Na, situacija iš tikrųjų yra įdomi ir jinai yra labai labai pozityvi, kalbant apie Lietuvos teisinę sistemą. Turbūt pirmą kartą ne Šviniui kažkas turi mokėti, o Švinius turėjo susimokėti skolą visiems Tauragės gyventojams. Na, bet panašu, kad jis nenusiramina ir vis tiek bando tuos pinigus išplėšti nagais iš Tauragės savivaldybės, o situacija yra labai paprasta. Tauragėje yra senasis stadionas Vinco Kudirkos gatvėje. Pukelis ten iš vis jokių reikalų bendrų neturėjo, ten buvo sukurta viešoji įstaiga, kurios dalininkais buvo savivaldybė, futbolo klubas ir kiti su futbolu susiję asmenys, tačiau atėjo Švinius ir aišku, visi mandagiai jam atidavė savo dalis ir pasidarė tokia situacija, kad beveik viskas priklauso Šviniui ir nedidelė dalis, ten atrodo 20-25% priklauso savivaldybei. Tada iškilo klausimas, kas dengs skolas, todėl kad šita viešoji įstaiga savivaldybei buvo įsiskolinusi. Savivaldybė nusprendė nenuolaidžiauti Pukeliui ir nebijoti jo ir pasakė, kad tu turėsi susimokėti. Kalba berods apie 80 tūkstančių eurų. Iš pradžių Švinius sakė, ne, nemokėsiu jokių būdų, čia yra nesąmonė, tačiau buvo kreiptasi į antstolius, pirmiausia paskelbtas aukcionas, paskui kreiptasi į antstolius, kad už skolas tokį turtą būtų galima sugrąžinti miesto gyventojams ir savivaldybei. Na ir Pukelis supratęs, kad gali netekti šito turto, vis dėlto susimokėjo, pralaimėjęs ir visus teismus. Aš viską žinau, bet aš neturiu pagrindų jums čia pasakoti dabar. Čia yra du pasvarstymai, kurie man atrodo labai labai svarbus. Pirmas dalykas, Pukelis yra pasiryžęs tiek daug sumokėti už turtą, kurį jam kiti padovanojo. Tai įsivaizduokite, kokią jis įtikinėjimo galę turi, ar ne? Žmogus vat atvažiuoja ir susitarė, atiduok man savo turtą ir žmonės sako, ok, tuo stebėjęs ir Tauragės meras viešai Tauragės savivaldybės tarybos posėdėje. Na, o antras dalykas, koks yra Pukelio įžulumas. Tai yra, jis juk ne kažkokiai privačiai įmonei skolą grąžino, o Tauragės miestui ir vis tiek jisai nenusiramina ir bando toliau tos pinigus išplėšti atgal. Tai aš labai labai linkiu, kad teismai nenusileistų. Mano procesas tai aišku yra na, toks pasicirkinimas ir Uspaskichas ir Pukelis jie ateina. Teisme iš karto tampa aišku, kas atsakinėja klausimus, kas neatsakinėja, kas elgiasi sąžiningai, kas vengia posėdžių ir taip toliau. Čia viskas pasibaigs taip, kaip pasibaigs, aš patirsiu tik tai laiko nuostolius, tikiuosi, kad išlaidos, kurias aš patiriu dėl teisinių klausimų, man bus
kompensuotos. Bet kalbant apie šitą atvejį, Tauragės savivaldybė čia pasielgė principingai ir tai Pukeliui nemažai kainavo. Ir aš tikiuosi, kad Šviniaus ir toliau nebus bijoma, ir aš tikiuosi, kad bus pirmiausia paisoma miesto gyventojų interesų. Brangiai ir be garantijos, kaip rusai pirks automobilius. Na, nemažai Rusijos spaudoje, portalos yra diskutuojama įvairiomis su automobiliais susijusiomis temomis, dar kelios įdomios naujienos jūsų laukia, bet mintis čia yra labai paprasta. Naują automobilį įsigyti legaliai bus neįmanoma, tau reikės ieškoti, kas tau jį galėtų atvežti, tu papildomai už tai mokėsi, automobilio kaina išauks ir tokių privalumų kaip garantija tu tiesiog negausi. Nusipirkus naująją Ladą, ją nebus galima išvažiuoti iš Rusijos. Na ir kalba čia yra apie Lada Grantą, kuri yra tiek supaprastinta, kad jinai yra paprasčiausiai nesaugi vakarų Europoje, na, o rusam tiks. Geroji žinia yra labai paprasta, jeigu tu esi Rusijos pilietis, jeigu tu palaikai Putino režimą, jeigu tu savo mokesčiais prisidedi prie Rusijos agresijos Ukrainoje, prie ukrainiečių vaikų, moterų, civilių, karių žūties, tu turėsi važinėti su visišku šūdu ir netgi turėsi pasirašyti dokumentus, kad tu su šituo automobiliu už Rusijos ribų neišvažiuosi. Tai galite įsivaizduoti, kaip pasikeis avaringumas Rusijoje, kaip tokie automobiliai važinės rusiškais keliais, kaip pavažiuoja toliau už didmiesčių. Na, visi šitie malonumai laukia orkų. Dar viena gera žinia, rusiškos klastotės kainuoja brangiau negu originalūs gėrimai, apie tai praneša Rusijos portalai, jeigu jūs leisite, aš pacituosiu. Na, nuotrauka daryta yra Volgograde, jūs matote Fancy, kas yra labai panašu į Fanta, Street, turbūt taip reikėtų skaityti, kas yra Sprite'o analogas, praktiškai tos pačios spalvos, tas pats apipavidelinimas. Na ir čia rašoma, kad net kelios Rusijos ir Baltarusijos kompanijos pareiškia, jog nėra jokių problemų, jog Coca-Cola traukiasi, galima pagaminti analogą. Ir tokios kompanijos kaip Černogolovka, Očiakava, Ruskiai Dar, Minsko nealkoholinių gėrimų fabrikas. Na ir parduotuvėse pasirodė pirmieji tokie gaminiai, tačiau keli dalykai nustebino Rusijos pirkėjus. Na, pirmiausia, kaina, dėl to, kad už litrą Coca-Colos arba Fantos arba Sprite'o reikėjo mokėti 79 rublius, na, o čia reikia sumokėti 90 rublių už litrą, taip pat visus nustebino skonis, nes nepaisant to, kad išvaizda yra labai panaši, skonis toli gražu Sprite'o, Fantos ir Coca-Colos neprimena. Ir iš tikrųjų viskas yra labai logiška. Coca-Cola saugo savo receptūrą, daug kas įsivaizduoja, kad labai lengva yra nukopijuoti, bet vėlgi didelės kompanijos, korporacijos įdeda labai daug pinigų į savo technologinę pažangą, kaip padaryti efektyvius procesus, logistiką, pakuotės ir visa kita. Na ir viskas daroma mažiausia kaina tam, kad būtų galima už geriausią kainą pasiūlyti produktą pirkėjui ir daugiausia uždirbti. Na, kai ateina rusai, be jokios abejonės, jie daugelio dalykų negali padaryti taip gerai, kaip daro amerikiečiai. Jie daro nevykusią klastotę už labai labai brangiai. Coca-Cola pasitraukimas ne bėda, kaip pasigaminti šį gėrimą namuose. Rašo dar vienas rusiškas portalas ir iš tiesų, jeigu jum Minsko nealkoholinių gėrimų fabrikas nepagamina tokios kolos, kokią jūs esate pratęs gerti, galite pabandyti ją pasigaminti namuose. Iš karto atsiprašau už nevykusį Google Translate vertimą, bet tiesiog norėjau jum lietuvių kalbą parodyti, kad aš nejokauju, Rusijos portalai visai rimtai dalinasi štai tokiais receptais. Pirmajame recepte reikia vandens, citrinos, laimo, apelsino, cukraus, kalendros, cinamono, muskato riešuto, kavos, vanilės ekstrakto ir sodos. Virimas užtrunka 12 valandų ir čia yra rašoma, kad reikia pirmiausia, ruošiant garsaus gėrimo analogą puodę, ištirpinti cukrų, įpilti vandens ir taip toliau. Aš visko neskaitysiu, nes jūs puikiai suprantate, kad galų gale vis tiek gausis lygiai toks pats šūdas kaip ir Lada Granta. Rusijos finansų ministerija įslaptino biudžeto išlaidas, praneša Mediazona. Na, iš tikrųjų, Rusija nestabdo, kalbama yra apie tai, kam čia dabar žinoti, kaip leidžiami pinigai, kokios sumos kur keliauja, vyksta karinė operacija, dar vakarai tai priešiškai nusiteikia, bet jūs pabandykite įsivaizduoti, jeigu gyventumėte valstybėje, kur mokėtumėte mokesčius, o jums sakytų ne jūsų reikalas, kaip tie mokesčiai yra išleidžiami. Naujų būtų pardavimai mažiausi per 7 metus. Plėtotojai bando išlaikyti ramybę. Labai labai įdomi tema, yra verta atskiro epizodo. Na ir čia labai gerai pasimato, kaip veikia pirmiausia Vilniaus savivaldybė, taip pat valstybės institucijos bendrai. Aš tiesiog pacituosiu, o paskui mes pratęsime pokalbį. Verslo žinios rašo,
Dėl pasiūlos trūkumo bei išaugusių medžiagų kainų smarkiai pabrango nauji butai, tad prasidėjus dideliai infliacijai nekilnojamo turto plėtotojų pardavimai nudardėjo į 2015 metų lygį. Verslas bando laikytis ramiai ir ragina priimti sprendimus, kurie leistų auginti pasiūlą, kas tikimasi mažintų nekilnojamo turto kainas. Jūs turbūt nelabai suprantate šitų sudėtingų formuluočių, o viskas labai paprasta ir tai paaiškinsiu net ne aš, bet mano draugas žurnalistas Arūnas Milašius, kuris Delfi rašo nekilnojamo turto rinkos būklės skaičiais, tai šokiruoja, narisai kalba apie tai, kad turi keistą pomėgį kartkartėmis užmesti akį į nekilnojamo turto skelbimo puslapius, na ir ką jis ten mato, jis ten mato kosminės kainas, kad nereikėtų visko cituoti, eikime prie esmės. Realybė kur kas paprastesnė. Vilniaus savivaldybė stipriai apribojo leidimų naujų namų statyboms išdavimą ir pasiūla dingo. Štai kaip keičiasi kainos per pastaruosius 6 metus. Na, įspūdingi skaičiai nuo 1560 eurų už kvadratą iki 2429 eurų už kvadratą vidutiniškai. Na, o štai čia yra skaičiai, kiekgi buvo siūloma pirkti būstų Vilniuje. Na ir jūs matote, tai yra neparduoti naujos statybos būtai pastatytose namuose Vilniuje, 1316 jų buvo 2016 metais, 2022 metų balandžio mėnesį vos 288. Jūs tikrai negalvokite, kad visi nekilnojamo turto vystytojai liūdi dėl tokios situacijos, tie, kurie gali prasimušti leidimus, tie, kurie jau dabar pastatė ir pardavinėja praktiškai be konkurencijos būstą, be jokios abejonės džiaugiasi. Ir tai yra neįmanomai didelė landa korupcijai, tai yra aiškus konkurencijos ribojimas. Šimašius kažkada vadovavo Laisvos rinkos institutui, Šimašius kažkada buvo teisingumo ministras, na ir dabar vėlgi Laisvės partija, jis turėtų būti ta žmogus, kuris sakytų, žiūrėkite, mes turime leisti viską, o paskui rinka viską sutvarkys. Bet jisai sako, priešingai, mes užsuksime visus kranelius ir vieni dėl to labai džiaugsis, kiti dėl to labai liūdės, o žmonės pirks butus už nerealią kainą. Ir čia aš galiu pasakyti tik tai vieną dalyką. Aš puikiai suprantu, kad Šimašiui yra nusispjaut į rinkėjus, jisai rinkimuose sakė, nebedalyvaus į Vilniaus miesto gyventojus, tokius kaip aš. Jam dabar yra svarbu jo šeimos verslas, kuris tiesiog yra susijęs su nekilnojamo turto vystytojais, na ir jo asmeninė profesinė ateitis bus labai įdomu pažiūrėti, kur link jis pasuks. Eikš, selfiukas! Kaip tu čia dabar šipsaisi? Tiesa, jokios kritikos, o Vilniaus meras Remigijus Šimašius yra tikras šaunuolis. Nuolatinė rubrika, dar viena, ačiū labai, kad jūs pataisote mane, na ir praeitą kartą aš kalbėjau apie Vilniuje esančios Spartos stotelės pavadinimo keitimą. Spartos stotelė tapo Vienaragių stotelė ir aš paaiškinau, kad Vienaragiai tai yra startuoliai, kurie pritraukia milijardą investicijų. Ne visai taip, startuoliai, kurie pasiekė milijardo vertę, tai gali būti ir jų pačių uždirbami pinigai, sudarytos sutartys, patys įvairiausi dalykai, vertė taip pat nematuojama tik tai pinigai sąskaitoje ar panašiai. Žodžiu, aš turiu save labai aiškiai patikslinti. Vienaragiai yra bendrovės, kurios pasiekė milijardo eurų vertę. Okupuotose teritorijose gimusiems vaikams bus suteikiama Rusijos pilietybė, rašo Biznes gazeta RU. Na ir čia yra esminis klausimas labai paprastas. Žmonės dažnai nesupranta, kaip galima okupuoti svetimą teritoriją. Na pavyzdžiui, jeigu mes gyvename Lietuvoje ir nenorime būti kitos valstybės piliečiai, kaip mus galima priversti? Tai čia aš siūlau prisiminti tiesiog pokarį, trėmimus, stribų siautėjimą, partizanų žudomus, terorą. Žmonės buvo fizinė jėga ir bauginimu priverčiami. Na, o Ukrainoje dabar vyksta panašus procesai ir okupuotose teritorijose gimusiems vaikams iš karto yra suteikiama Rusijos pilietybė. Čia pirmiausia, aišku, kalba apie Donecko ir Luhansko liaudės respublikas, taip vadinamas. Na, ir taip pat yra kiti būdai vilioti žmonės tiesiog susitaikyti su atėjusiais okupantais. Pavyzdžiui, viena iš tokių priemonių yra Rusijos paskelbta informacija apie tai, kad bus nurašomos žmonių skolos Ukrainos bankams ir Ukrainos greitųjų kreditų bendrovėms. Ką aš noriu pasakyti, pabandykite įsivaizduoti, jeigu įžengia orkai į Lietuvą ir daliai žmonių yra sakoma, žiūrėkite, dabar jum nebereikės mokėti skolų, jeigu jūs kokią nors būsto paskolą esate pasiėmę, būstas jums lieka, bankui jūs nebeskolingas, nes bankas toliau jau nebeveikia čia. Jeigu jūs turite kokių nors problemų su greitųjų kreditų bendrovėmis, jūs tų problemų nebeturėsite, jums tiesiog reikia susitaikyti, kad mes čia būsime. Tiesiog pamąstykime, ar daug Lietuvoje būtų žmonių,
kurie sutiktų. Aš vis dėlto esu optimistas, aš esu linkęs mąstyti, kad tokių žmonių nebūtų labai daug, bet tai yra priemonės, kurios yra taikomos šiuo metu, mes turime apie tai galvoti, mes turime tai žinoti ir mes turime būti tam pasiruošę. Mirties bausmė Donecko liaudės respublikoje bus įvesta nuo 2025 metų, rašo Gazeta.ru. Na, tiksliau sakant, nuo 2025 metų sausio pirmos dienos, nuo Liepos pirmos šių metų įsigalioja naujas baudžiamasis kodeksas, kuriame yra numatoma, kad mirties bausmė bus, tačiau jinai pradės veikti nuo 25 metų. Taip pat yra nurodoma, kaip bus vykdoma mirties bausmė, jinai bus nevieša, jinai bus vykdoma sušaudant. Na ir čia yra labai svarbu suprasti, nes Rusija šiuo metu savo rankose, kaip ir tas pats LNR ar DNR, turi Ukrainoje kariavusių užsienio šalių piliečių, kurie padėjo Ukrainai kare už laisvę, taip pat ir pačių ukrainiečių, to paties Azov bataliono kovotojų, na ir jie sako, juos reikėtų šaudyti, bet Rusijoje galioja mirties bausmės moratoriumas. Na ir bent jau šalies teisininkai aiškiai sako, kad nekeičiant konstitucijos, to moratoriumo atšaukti yra neįmanoma. Tada visi žiūri į Donecko liaudės respubliką ir sako, šaudysim legaliai tenai. Na ir bent jau šiuo metu atsakymas yra duotas. 2,5 metų teisiškai to padaryti bus neįmanoma ir aišku, kad tai yra pačių Rusijos elitų, ar ne pačių Rusijos, na, Putino ir jo aplinkos sprendimas. Tai yra, iš esmės, jie duoda vakaram 2,5 metų, na, susitarti, galbūt išsikeisti ir taip toliau. Matyt, niekas nenori pradėti šaudyti užsienio piliečių, pavyzdžiui, Jungtinių Amerikos valstijų, arba Didžiosios Britanijos, arba Kanados, nes puikiai žino, kad tai gali pasibaigti rimtais nemalonumais. JAV ambasada iškėlė vaivorykštės spalvų vėliavą Donecko liaudės respublikos aikštėje, praneša Commerce.ru. Na ir čia kalba apie seną istoriją, kai Rusijos valdžia, tai yra Maskvos savivaldybė, nusprendė patrolinti Amerikos ambasadą ir šalia esančią nedidelę teritoriją pavadino Donecko liaudės respublikos aikštę. Vėlgi, nežinau, kaip čia yra trolinama JAV, aš jau apie tai esu kažkada kalbėjęs. Jeigu jau tu nori trolinti JAV, tai pavadink, nežinau, ten Sadamo Huseino aikštė arba Osamos Bin Ladino ar panašiai. Kalbant apie Donecko liaudės respubliką, čia su JAV mažai kas tai sieja, o jeigu padarytum kokią nors apklausą Jungtinėse Amerikos valstijose, kas yra Donecko liaudės respublika, aš garantuoju, kad niekas net neatsakytų. Na, bet tai yra jau Rusijos smegenų, politikų smegenų ir humoro jausmo klausimas, o Jungtinių Amerikos valstijų politikai, valdininkai ir diplomatai atsakė, štai taip, jie tiesiog šioje aikštėje iškėlė vaivorykštės spalvų vėliavą, sakydami, kad yra labai svarbu žmonių teisės. Breiko žvaigždė Nika laimėjo pasaulio taurės etapą Italijoje, rašo LRT LT ir kiti Lietuvos portalai. Na, Nika yra Dominika Banevič, atsiprašau, dar atmintinai neprisimenu, bet Dominika dabar jau tikrai prisiminsiu, sveikinu, tikrai puikus laimėjimas, yra labai labai smagu, kad lietuviai įsitvirtina tarptautinėse scenose ir netgi sugeba laimėti. Alexa greitai galės pasiekti pasaką jūsų mirusios močiutės balsu, praneša TechCrunch.com, na, šiek tiek šiurpoka naujiena, šiaip jeigu nežinote, kas yra Alexa, Siri ar panašiai, tai reikia susipažinti, Siri yra Apple produktas, Alexa yra Amazon produktas, tai yra, na, tiesiog dirbtinis intelektas, kuris jums padeda, jūs galite bendrauti, uždavinėti klausimus ir taip toliau. Alexa bendrauja moterišku balsu ir nėra nieko nuostabaus, kad įvairios programos labai lengvai mokosi. Aš esu ne kartą jums rodęs ir viename iš epizodų mes kalbėjome apie deep fake video, tai yra ką galima padaryti šiais laikais, netgi kalbant apie vaizdą. Kaip tiksliai galima suimituoti kito žmogaus išvaizdą, na, o kalbant apie balsą, jeigu tu turi pakankamai daug jo įrašyto, tai neturi būti kažkokių valandų valandos, bet jeigu tu turi kokybišką kelių minučių fragmentą, be jokios abejonės kompiuteris gali labai greitai skaitmenizuoti visą tai, įvertinti daug daug parametrų ir išmokti kalbėti labai panašių balsų. Ką tai duoda mum? Na, pirmiausia, pavyzdžiui, jeigu mes
vaikystėje girdėjome savo močiutę arba senelę arba mamą skaitant mums pasakas, iš tikrųjų mes galime padaryti taip, kad tos pasakos, pavyzdžiui, mūsų vaikam būtų skaitomas labai panašių balsų. Ar tai, ką nors labai suvilios naudotis šitą funkciją, aš labai abejoju. Ko aš bijau, kad štai toks technologinis progresas lems, kad labai greitai tokie dalykai kaip balso atpažinimo programos, ten vaizdo atpažinimo programos, jos iš tikrųjų pradės painiotis ir labai greitai mes turėsime situaciją, kai matydami kompiuterio ekrane konkretų mums pažįstamą žmogų, girdėdami jo balsą atpažįstamą, mes negalėsime būti tikri, ar tai jis, ar tai yra tiesiog feikas. Nyderlandų kompanija atsisakė ardyti istorinį tiltą, kad pro jį tilptų Jeffo Bezoso jachta. Business Insider apie tai rašo, Jeff Bezos tai yra vienas turtingiausio pasaulio žmonių ir tai yra Amazon savininkas, taip pat įkūrėjas. Ir aišku, kai tu turi labai daug pinigų, gali pirkti tiesiog neįsivaizduojamo dydžio ir prabangos daiktus. Šiuo atveju mes kalbam apie jachtą, kur yra tokia didelė, kad jos nebeįmanoma yra išgabenti iš vietos, kur jinai buvo statoma, nes tam trukdo tiltas, istorinis tiltas Rotterdame. Na ir Jeffas Bezosas paprašė, kad tas tiltas tiesiog būtų išardytas, jo jachta praplauktų, o paskui jį būtų galima vėl sudėti, tačiau kilo milžiniškas nepasitenkinimas ir aš visiškai suprantu žmonės. Kažkas turi labai daug pinigų ir tiesiog nebeturi kur jų leisti ir leidžia štai tokiem dalykam. Na, o dar reikia visiems žmonėm susitaikyti su tuo, kad jų istorinis paveldas dėl to bus ardomas, darkomas ir panašiai. Taigi, kompanija, kuri priėmė štai tokį užsakymą, pasakė, kad negali įvykdyti prašymo dėl to, kad tiesiog bijo, jog žmonės to nesupras ir kad ta pati jachta bus nusiaubta, bet to tam nepritarė ir Nyderlandų politikai, vietos politikai, kurie pasakė, kad istorinis tiltas tikrai ardomas nebus. Na, o aš turiu patarimą, kad galbūt paprasčiau yra tada ardyti jachtą ir dalimis ją perkelti už istorinio tilto, negu ardyti istorinį tiltą. Ant naujojo tilto pirmieji defektai, rašo Kauno diena, pratęskime tiltų temą, visai neseniai pastatytas Kaune tiltas į Nemuno salą, pėsčiųjų tiltas, į kurį daug investuota, kuris turėtų ilgai laikyti, praėjo visus tikrinimus ir panašiai, o Kauno dienos skaitytojai jau siunčia nuotraukas, kuriuose aiškiai matosi defektai ir net skilimas. Kiek jisai yra pavojingas, nėra rašoma, aš tikiuosi, kad žmonėm vaikščioti tiltų yra saugu. Tačiau čia kaip ir visur, jeigu tu iš karto kokybiškai nepadarei, paskui turėsi remontuoti, paskui žmonės tau rodys pirštu į atsiradusį broką, todėl visada geriau visko pasirūpinti iš karto. Tiltas už kilometro. Kelias saugus. Na, o gera žinia čia yra, kad nors ir skylantis, bet Kaune stovi naujas tiltas. Rusijos sulaikytas nacionalinės ledo rinktinės vartininkas Ivanas Fedotovas praneša Medūza. Na, dabar bus visa serija asmenų, kurie pastarosiomis dienomis buvo sulaikyti, jie visi yra pakankamai žinomi, bet kalbant apie Fedotovą, čia turbūt mažiausiai jo gaila, dėl to, kad tiesiog prisiminkime praėjusius metus, kaip Rusijos rinktinė atrodė, pavyzdžiui, žaisdama su Suomijos ledo ritulio rinktinė, jinai tiesiog dėjosi, na, simbolius Sovietų Sąjungos, dėvėjo uniformą su SSRS ženklais ir vėlgi, kokias vertybės jie gina. Iš SSRS tu negalėjai išvykti, pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijas be KGB leidimo, na ir dabar Fedotovas taip patyrė savo kailių. Rusijoje jis formaliai sulaikytas dėl to, kad dengia tarnybos kariuomenėje, realiai jisai turėjo išvykti žaisti Jungtinės Amerikos valstijas, aš nebejoju, kad prieš tai su juo buvo pasikalbėta, jis buvo įspėtas, kad nereikia čia mum ideologinio priešininko stiprinti, bet jis nusprendė matyti, kad sąlygos bus žymiai geresnės, pinigai geresni, ir jis manė, kad jisai turi laisvę rinktis, jis labai klydo. Rusijoje sulaikytas Udmurtijos advokatų sąjungos pirmininkas, na ir kalba yra apie Dmitrijų Talantovą, žinoma teisininką, kuris Rusijoje sulaikytas už tai, kad savo Facebook paskyroje nepritarė Rusijos veiksmams Ukrainoje, jis rašė apie Bučios skerdynės, jis rašė apie kitus dalykus, na ir galų gale sulaukė atpildo, šiuo metu jis yra suimtas, jam gali grėsti iki 15 metų nelaisvės ir aš labai noriu atkreipti dėmesį visų Lietuvos advokatų. Kai jūs ginate ir imate be jokių sąžinės skaudulių pinigus iš tokių žmonių kaip Uspaskichas arba Švinius tam, kad jie persekiotų tokius kaip aš, žinokite, kad kažkas kažkada sumokės, kad būtų tai persekiojimų jūsų draugai, jūsų artimieji arba jūs patys net nebūtinai teismuose
Jeigu mes sukuriam tokią sistemą, kur nebėra žodžio laisvės, jos nebėra visiems. Ir jeigu jūs įsivaizduojate, kad tai dabar liečia tik mane, o jūsų tai nepalies, jūs labai klystate. Kalbant apie Rusijos teisininkus, lygiai taip pat. Lygiai taip pat mes galim kalbėti apie Rusijos politikus, kurie dabar bėga skubiai iš šalies, nors padėjo Putinui. Mes galim kalbėti apie šou verslo atstovus, kurie irgi užsiėmė propagandą, o dabar bėga iš valstybės. Žodžiu, ratas apsisuka. Rusijoje leista stabdyti žiniasklaidos priemonių veikimą be teismo sprendimo, praneša Komersant.ru. Na, kalbant apie tai, aš nustebau, kad dar tokio sprendimo iki tol nebuvo priimta. Tai yra, kam dar eiti į teismus, kur ir taip viskas politizuota, kur teisėjai yra priklausomi nuo politikų. Šiuo atveju to formalumo jau nebereikės daryti. 3 mėnesiams bus galima tiesiog policijos sprendimu stabdyti žiniasklaidos priemonių veikimą. Na, o ką reiškia 3 mėnesiai, jūs galite įsivaizduoti, kai žmonės lieka be atlyginimų, nutraukiami reklamos užsakymai, bet kokia žiniasklaidos priemonė per tiek laiko gali arba labai nusilpti, arba tiesiog bankrutuoti. Na, o šiuo atveju, kalbant apie Rusiją, ten apskritai žodžio laisvės nėra ir man yra keista, kad iki šiol dar reikėjo eiti į teismą ir gaišti laiką. Ilja Jašinas areštuotas 15 parų, praneša Deutsche Welle ir Rusijos portalai. Ilja Jašinas yra vienas iš nedaugelio likusių ryškių opozicijos veikėjų, taip pat yra populiarus youtuberis, politikas, na ir tai yra žmogus, kuriam jau pradėti turbūt kokie 3 ar 4 ikiteisminiai tyrimai, jis yra spaudžiamas išvykti iš šalies, na arba jo laukia Navalno likimas, jis tiesiog atsidurs už grotų, kaip atsidūrė Karamurza ir daug kitų veikėjų, kurių galbūt jūs nežinote, bet iš esmės tai yra tiesiog valymas opozicijos. Na ir Ilja Jašinas tiesiog vaikščioja su savo drauge parke prie jo prie policijos pareigūnai, na ir oficialiai jie teigia, kad paprašė parodyti dokumentus, Ilja Jašinas atsisakė, paskui prasidėjo fizinis sustumdymas, už tai jisai už nepaklusimą policijos pareigūnam 15 parų buvo uždarytas į areštinę. Ilja Jašinas pasakojo, kad buvo visai ne taip, jisai sėdėjo ant suoliuko su savo drauge, priejo prie jo policijos pareigūnai 3 ir pareikalavo eiti su jais kartu. Jis pasakė, kad jokio pagrindo teisinio jo sulaikymui nėra, na bet nesipriešino, vis tiek suprato, kuo tai pasibaigs, nukeliavo į nuovadą policijos, na ir ten sužinojo, kad reikės 15 parų praleisti kamerai. Taip, kad tai yra tik 15 parų, labai daug opozicijos atstovų Rusijoje gauna gerokai ilgiau, čia ir yra gera žinia. Karą dėl barščių laimėjo Ukraina, praneša Verslo žinios ir kiti Lietuvos portalai. Vėlgi aš galiu asmeninę savo istoriją papasakot, kai man teko lankytis Ukrainoje dar prieš karą, susitikti su Ukrainos žurnalistų sąjungos pirmininku, buvo ten ir daugiau žmonių iš Lietuvos, žodžiu, mes buvome nuvesti į restoraną, kuriame buvo labai daug maisto, patiekalų, alkoholinių gėrimų, kuriuose buvo burokėliai ir be abejo ten buvo labai skanus barščiai. Na ir mums buvo pasakyta, kad žiūrėkite, Ukraina kreipėsi į UNESCO, kad barščiai būtų na, įtvirtintas kaip kultūrinis kulinarinis paveldas Ukrainos būtent, na, o Rusija prieštarauja, nesako, kad barščiai yra Rusijos kulinarinis paveldas. Tačiau buvo klausimas, kokį tiksliai barščių receptą reikia nusiųsti, nes tu negali tiesiog nusiųsti bet ko, barščių modifikacijos irgi yra daug, na ir jų žinomas šefas, jisai ėmėsi istorinių tyrimų ir būtent jo receptas buvo nusiųstas į UNESCO, tuo metu UNESCO svarstė ką daryti, na ir mums sakė, jūs galite čia paragauti būtent tų istorinių unikalių barščių, labai labai jie buvo skanus, na o dabar aš sužinau, kad UNESCO pasakė fuck Rusija, Ukraina yra ta šalis, kur barščiai buvo seniau, kur barščiai yra istorinis paveldas ir dabar barščiai bus su Ukraina siejami. Beje, aš nežinau kaip dabar, matyt karo metu tas restoranėlis neveikia, bet aš įsivaizduoju, kad kai tik tai karas pasibaigs, tikrai bus eilė žmonių norinčių būtent tą receptą išbandyti. O dabar ne apie barščių karus, o apie tikrus karus ir aš noriu, kad jūs prisimintumėte vardą ir pavardę Povilas Stankūnas. Povilas Stankūnas, Povilas Stankūnas. Okay. Daug kartų aš kalbu apie savo Patreon paskyrą, šį kartą aš pakalbėsiu apie Povilo Stankūno Contribui paskyrą. Visa esmė yra tame, kad tai yra žmogus, kuris yra dronų instruktorius, jisai labai padeda ukrainiečiam, jisai man yra padėjęs. Na ir kai aš pamačiau, kad jis visai neseniai susikūrė Contribui paskyrą, aš sakau, aš tau noriu padėti, pasidalinti, galbūt atsira žmonių, kurie, na, vienu kitu euru prisidės. Labai dažnai jisai renka nedidelės sumas, nes ten reikia 200 ar 1000 eurų tam, kad galėtum išspręsti rimtus klausimus, jis pats važiuoja į Ukrainą, žodžiu,
Tikrai patikimas žmogus. Problema yra labai paprasta. Jis man prisiuntė pačių įvairiausių video. Aš jums juos tikrai parodysiu, bet dabar aš neturiu laiko prie to sėsti, nes man reikėtų gerų kelių valandų, kad aš padaryčiau iš to įspūdingą siužetą jums. Susiraskite Povilą Stankūną, na, pavyzdžiui, Facebook'e ir pasižiūrėkite, ką jisai daro. Sukontaktuokite su juo, susiraskite į Contribee ir jeigu jums negaila kelių eurų, prisidėkite, jūs tiesiog labai labai efektyviai ir labai realiai padėsite Ukrainos kariams ir padėsite, svarbiausia, Lietuvos instruktoriui, kuris ten važinėja, kol kas tai daro daugeliu atveju net iš savų pinigų. Na ir aš jaučiu pagarbą šitam žmogui, dėl to siūlau dar kartą Povilu Stankūnu, pasidomėkite. Pernai Lietuvoje kas aštunta žiniasklaidos priemonė buvo valdoma politikų, verslo žinios praneša tai. Vėlgi, žiniasklaidos priemonė plati sąvoka, bet jeigu mes pažiūrėtume, pavyzdžiui, regioninę spaudą, tikrai statistika būtų dar liūdnesnė. Na ir vėlgi, tiesiog susimastykime. Politikai priema taisyklės, kad tokiem kaip aš būtų kuo sudėtingiau apie juos kalbėti. Bet jie patys, vėlgi, girti save, šlovinti ir panašiai neturi jokių kliūčių. Tai yra dažniausiai spauda, kuri yra kišeninė, kuri yra apmokama iš jų pačių kišenės, yra reikalinga tam, kad per rinkimus pašlovintų savininką, na ir galbūt užpiltų kažkokio tai purvo ant konkurento. Tai yra visas jos tikslas ir tai yra labai apgailėtina situacija. Šitą situaciją reikia spręsti, kai aš dirbau vyriausybėje, buvo pasiūlymas, kad politikam nebūtų leidžiama tiesiog valdyti žiniasklaidos priemonių, būti savininkais. Na, bet buvo pasakyta, žiūrėkite čia, nesąmonė, labai lengva peiti ir taip toliau ir taip toliau. Ir mes iš esmės turime situaciją, kai ypač regionuose, vėlgi, spauda gali išgyventi tik tai, jeigu turi gerus santykius su valdančiais, arba jeigu turi kokį nors turtingą politiką verslininką, kuris visada ras kaip sumokėti algas. Tokie žmonės, jie nesitraukia, reiškia, bet kokiu atveju, reiškia, tokie žmonės kaip Uspaskichas, kurie, reiškia, nu, mano požiūrį, aišku, ką atstovauja, reiškia, aišku, kieno pinigai, ir tas yra, nu... Yra byla VSD, vadinasi, bet, grant. Bet tai, žiūrėkit, nu, nereikia labai jau peikti, reiškia, jeigu jam kažkokia valstybė moka milijonus, ir jeigu jam suteikia galimybę tos dešimtis ir šimtus milijonų padaryt, kodėl jūs galvojat, kad jis turi prieš tą valstybę? Man keista mūsų žmonės, reiškia, nes jiegi irgi neturėtų būti durni, jiegi turi suprast, kas iš moka kur šitie pinigai. Taip. Reiškia, ir tada per balsavimą kažką tai daryti. Reiškia. Bet Uspaskicho žingsniai manęs atmeniškai nestebina, liūdina truputį, bet galvot, kad jisai su savo milijonais, reiškia, aišku, iš kur gautais pasitrauks, matau, manau, yra naivu. Naivu. Čia tiems, kurie galbūt netiki manimi, sako, žiūrėk, tavo politinės pažiūros su mūsų nesutampa, bet galbūt tiki Janutinę, kalba Tutkus, buvęs kariuomenės vadas, dabar aišku, jisai kalba su šeimos maršo dalyviais nuo vienos scenos, tai būtent jeigu jum tie žmonės yra didesni autoritetai, net ir jie pripažįsta, kad Uspaskichas gauna Rusijos pinigus, kad jisai veikia prieš valstybę ir atviru tekstu apie tai dalinasi. Tiesa, Uspaskichas nesikreipia į teismą dėl jų, nes matyt supranta, kad auditorija mažesnė, pasitikėjimas mažesnis, o mane prispausti jam yra gyvybiškai svarbu. Tai tuo aš ir pabaigsiu. Aš išliksiu, galite būti ramus, aš atsiprašau, kad vakare sudedu epizodus, bet aš turiu vienus smegenis, dviejas akis, dviejas rankas ir man visą laiką reikia paskirstyti savo laiką. Jeigu aš jo turiu daugiau skirti, na pavyzdžiui, kažkokių problemų sprendimam arba eiti į teismus ir panašiai, aš negaliu tuo metu daryti epizodų, aš negaliu ruošti medžiagos ir tokie žmonės naudojasi ir stengiasi mane priversti pasiduoti, bet aš nepasiduosiu, aš tikiuosi, kad visas kovas teisinės mes kartu laimėsime, o taip pat tikiuosi, kad jums šis epizodas patiko ir jūs būsite šiame kanale, jūs jį prenumeruosite, komentuosite, jūs mane palaikysite, ačiū jums labai, kartu mes galime daug dalykų padaryti, pasimatysime po mano atostogų, iki.